Kai renkuosi krypti naujai kelioniai, pradedu nuo klausimo, kasgi mane toje šalyje vilioja? Andų kalnai, Amazonės džiunglės, Karibų jūra. Bet smalsumui sužadinti pasakojimą pradėsiu nuo 100 akmeninių statulų, saugančių savo mirusiuosius. Taigi, mielieji, San Agustinas. Smagus miestelis, kurio apylinkėse yra daugiau nei 500 iki kolumbinių statulų. Monolituose iškalti su žmogaus bruožais persipinę motyvai šventų gyvūnų – erelio, jaguaro, varlės, gyvatės. Kai kurie tyrėjai antropomorfinės figūras vertina kaip dievybių įkūnijimą, kitigi zoologinės figūras laiko šamanizmo, persikūnijimo, požeminių ir antžeminių pasaulių galios atributais. Nuo 1995 metų šie mistiniai kūriniai įtraukti į UNESCO pasaulio paveldą. Statulos buvo glaudžiai susijusios su kapavietėmis ir ritualiniu gyvenimu, tačiau iki šių dienų vieningos nuomonės dėl simbolių reikšmės nėra, nes nėra jokių rašytinių šaltinių. Taigi mes 3 dienas vaikščiojome po parkus, klausėmės gidų pasakojimų, mėgavomės vaizdais ir rinkomės kiekvienas po savo statulą. You are going to see masterpieces in San Agustin, but this is number 1. This one. The name of this statue is in the literature, the rain god, with a rainbow on his head. Anthropomorphic, the statue, the most famous. This is the masterpiece in person. After you talk about 2 options, protection or copulation. O copulation, no Yeah. with the nose. 2 options. Nes, praktiškai sunku pasakyti pagal pozą. Ką įdaro, ne? The snake evil. Yeah. Snake is evil and eagle is good. Yeah. See, it would have been eating or vomiting. Something strange. But this statue belongs to the group of the cannibal gods, anthropophagus gods, or ritual Cannibal vomit. gods. Ritual vomit. Bet čia tokia moteris graži. Sun, moon, agriculture, music, sex. Jaguar mouth or jaguar worship in America. Big head, no. Neck, short. Short legs or without legs. The 5 constantes in the sculptorical artisanal. Fish. The candiru is the name of that little fish. That little fish entered through the Gidas urethra. pasakoja mitą apie žuvytę kandirų, labai mažą parazitinę Amazonės šamų rūšį. Senovėje, o tarp Amazonės genčių dar ir šiandien, buvo tikima ir pasakojama, kad žuvelė gali įlysti per vyro penį, tuomet įstringa viduje, sukelia nepakeliamą skausmą ir jos neįmanoma ištraukti. Saugodamiesi, vyrai dengdavo savo organus ir rišdavo juos prie juosmens juostą. With the penis in relation tied up with that phallic rope, avoided the entrance of the candiru. Look at the central figure, please. Very famous. The male, el varón, we say in Spanish, el varón. The male. With his penis in erection, his penis is tied up with that phallic rope to his waist. Please, let's talk about that knot. That knot with life, with movement, is a masterpiece. The knot of the male. La deformación craneal. Los cráneos deformes. Ai, formavo kaukolę. Vaikų La uždėdavo cabeza. ir formavo, kad būtų Sí, šičia. dos formas, una hacia arriba y otra hacia atrás. Forma de skull. Sí, hacia Kaulo, atrás. jo, kaukolės. Representación masculina. La mujer fue totalmente cubierto. El hombre, órgano descubierto. Uždengtas arba atidengtas. Moterų uždengtas visą laiką organas, o ten La mujer fue muy importante para estos grupos. moteris svarbesnės buvo. O sea, esto fue un matriarcado. Matriarchatas. ¿Ya? Como ahora. Kaip dabar. Doble yo. Representa lo femenino y
lo masculino. Nu, moters veidas toks moteriškas su dantim. Jaguariškas. Es una cocodrilo. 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 ¿Ya? ¿Ya? Tres mujeres. Sí, falda. Muy pocos hombres. Pobres de nosotros los hombres. Pocos hombres. Lizard. Look at the shaman here, a human figure, like a shaman with a crown of feathers on his head. Ai, gražu būtų ten stovėti, nufotkinti. Tai gali nueit, pafilmuosiu arba nufotkinsiu tave su tavo gali nufotkinti. O dabar atpalaiduokite smegenis. Ką dar atpalaiduot? Susijimkite su smegenimu, tai ir taip jie atsipalaiduoja. Una obra de sacrifice. Aukojimo procedūra. Šventas aukojimas. Kokia gražuolė. Oho, šita tai gerulė. Tiksliai Moteris, matas. vertėjo erelių ant galvos pilna. Esto es especial para la mujer. Estos dos. Y esto especial para el hombre que se llama nariguera. Į nosį. Į nosį. La bigotera. Aha. Estos son, entonces, cobre y oro. Mišinys jau varė ir auksas. Labai įdomus mišinys. Porque ellos siempre pensaron que era, ejemplo esta, hay que abrirla para colocarla, abrirla para retirarla. Ruma, kaip spiruoklė tokia. Ai, splash. Kaip kitaip valgysi, kai toks Entonces anas. se llama maleable. Colocarlo serían elementos de uso ceremonial, no para la vida cotidiana, solo Tik tai Per ceremonial. ceremonijas Ceremoniją. prisidėdavo, pasipuošdavo. Čia būsimas Nijolės papuošalas, karūnos gal ir ne, bet vat, tą kaklo papuošalą, tai jau jisai va čia Kol kas turiu tik tokį, bet vargsta kol kas. varganas čia, varganas. What is your favorite statue? The Rengot is the Okay. name of that beautiful statue, the most famous. Valė. O jūsų koks yra mylimiausias? Mano kol kas iš visų labiausiai patikęs tas trijo su akmeniu ant galvų. Galvos. Gerai. O jūsų? Mano tas pikčiausias, kur stovite. Gerai, pikčiausias, eisiu žiūrėt, Mano Nijolė. tai tas erelis su gyvatė, tiesa aš galvau, kad ten varna, bet kai sužinau, kad tai yra erelis, tapo dar mylimesnis. Valė. Tas bus mano pasirinktas. Double Joe. Dvigubas aš. Nu ką, kompanija šiandieną varo į Gvatapę. Čia yra Gvatapės kalva, La Piedra, kurią mes dabar važiuojame. Tai vis dar užlipti 720 laiptelių. Žiauru. Récord, 3 minutos y medio, una chica canadiense en una competencia de Red Bull. Sí, entonces lo pudo hacer, sí, si usted lo hace en menor tiempo. Paimsim šitą kalną. Jau, Nijolė pasiruošusi, jau su bilietuku rankose.
Kiek truks mūsų 3 minutės? Taip. Tai jūs norit pasakyti, kad čia viskas yra užlieta? Šitiek. Mes nenorim pasakyti, taip yra. Ir tos mažos salelės. Čia yra užtvanka viskas. Kažkokia mistiškai gražu, nors ir labai dirbtina. Bet gražiai labai gražu. Sakau, tas tarsi visas išraižymas. Jeigu nepamajos, tai mes sakysim, kad vis tiek. Ant akmenėlio, lipki ant žirgelio, josi mudu į ganyklą, ganyti žirgelį. Stok ant akmenėlio, sėsk ant žirgelio, josi mudu į ganyklą, ganyti žirgelio. Josi mudu į ganyklą, ganyti žirgelio. Labai faina. Įspūdžiai. Aš dar galvoju, kad 3 valandas ir man mažiau nori. Visi arkliukai pririšti vienas prie kito uodegos. Labai čia dailūs arkliukai. So, well, quinceañera here in South America is something really important and beautiful. It's the 15th birthday of a girl. So there is something really important here, really beautiful. The families used to make big parties and celebrations for this beautiful day. So all this land, all this property of La Manuela used to be the gift for the daughter of Pablo for her 15th birthday. That is the reason why this place is called La Manuela, for the daughter. Nu, kur jūsų džipukas? Šitas? Nu va, puikiai. Vamos! Čia įjungti į forwardą. O laikytum stabdžio? Pastum. Va, viskas, jau gali važiuoti. Vamos a la playa, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh. Žinok, man dar reikia išmokti su šito daiktu vairuoti. Vairo stiprintuvo jis neturi. Tai yra ta teritorija, kurioje kažkada Pablo Escobaras ruošė savo nebespėjo to 18 metų progą ypatingą dovaną. Nu, drebėkit tenai.
virš. Jau pakirtinėja, jau matosi, kad pabuški. Bus rimtame. Jau 4 Nijolė einu pafilminsiu, kaip Nijolė 4 eina. Listo, chica. Esta mano, aquí. Ajá. Aquí. Exactamente. ¿Listo? Firme. Listo. Ahí derechito. Para irte, te vas a sentar y, ajá, y levanta las piernas. Levantar las piernas. Y ya, bien. 1, 2, 3, vamos. ¡Vamos! Ai, pessoal, kaip baisu! Kaip virš skrendu! Neringa nuskrido. Muy calentón, corta de necho, mi mujer me dio un botón. Estoy contento, muy calentón, y con mi ropa la tiró por el balcón. Boterizmas – perdėtai apvalių formų vaizdavimas. Tokį stilių suformavo Fernando Botero, gimęs 1932 metais Medelyne. Savo kaip menininko karjerą pradėjo 14 metų pardavinėdamas koridos paveikslus, mat vaikystėje norėjo tapti matadoru. Paauglystėje vaizduotę aitrino Alberto Vargas pin-up merginos vyriškame žurnale Esquire. Vėliau tapymo technikos mokėsi Madride, Paryžiuje, Florencijoje. Kai 30 pradėjo gyventi Niujorke, jis jau buvo išgryninęs savo stiliaus išskirtinumą, apvalių, pilnų žmonių ir gyvūnų vaizdavimą. Čia pradėjo eksperimentuoti su skulptūromis, atnešusiomis didžiulę sėkmę. Botero mirė 2023 Monake, sulaukęs 91 metų ir labai turtingas. O mes apžiūrėjome jo tapybą muziejuje, o paskui rinkomės po skulptūrą. Romėnų karys. Čia Darelis pasirinko savo šitą kaip mylimuką. Nijolė jau pozuoja prie savo katinuko. Nu ir aš pasirinkau savo arkliuką. Rokas pasirinko moterį be galvos. Nežinau, kaip neatrodo, bet pažiūrėsim. Mano mylimiausias. Eisime ilgą žygį. Apsisprendėme, eisime netrumpą, o tą ilgą į 4-6 valandų. Tai nežinau, kiek mes truks. Kiek eisime? 6 valandas. Ai, Finka, la Montanija tada čia. Tai čia tas ir yra? Tai tada čia šitas, kur galvojom, kad jau, ne? Tokie, toks yra keliavimo principas. Akmenukais, purveliu, palei upę. Nu tobula, tobula. Visiškai kaifas. Absoliutus kaifas. Ten, kur ėjom tokiais, tai nežinau, ar mes dar esame tokio sudėtingumo keliukų keliavę anksčiau. Tu irgi nepaminė, ne? Sakyčiau, pats sudėtingiausias buvo tas. Atėjome į kaime rezervą Natural. Noriu įrašyti įspūdžius, kol net vėsai. Tiksliau jau persirengiai iš šlapio rūbo į sausą. Taip, jau geriau, nes jau dabar sausą sėdžiu, marškinėliai šlapi grėžiami, kepurę galiu pademonstruoti. Na, čia man gal matos. Nu, žodžiu, visa kepurė šlapia iki pat, va, matosi, tas kamputis gali matys. Va, visa šlapia, tik taip pats viršugalis yra dar sausas likęs. Iššūkis nemažas. Ir pati sunkiausia mūsų eita trasa. Kol kas taip, kol kas sunku. Ne tik tai, kad čia šitoj lyginant su kitų šalių trasomis, kurias vaikščiam, šitą kol kas sudėtingiausia. Bet užtat mėgaujamės kakavą dabar. Taip, ir ką tik prisifotografavom kolibriukų. Ir dabar čia aplinkui jie dar skraido. Čia kolibrių namelis.
Va, ilga mėlyna uodega, tas, ne? Ilga mėlyna uodega. Žalias va toks yra, ilga mėlyna. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Visiškai mano vieta čia. Y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando por lo que más tú quieres, hasta cuándo. Pasan los días y yo desesperando y taip viskas tinka čia, taip viskas man ir tinka ir patinka tiesiog. Nerealybė, nerealybė. Esto en kilómetros son 7 kilómetros. En hora 2 horas y media. Vamos a encontrar flora y fauna. Ah, sí. Ay, qué lindo. Ya nos ven. Esta ramita aquí iluminada. Artėjom prie šito garso šaltinio, nežinau kas čia. Nivelė sako babuinai. Šaknis graži. Čia karjera. Karetera gal jau ne. Koks eismas. Jo. Sunkvežimių tiek varo. Vyksta intensyvus darbas. Nu, ryte dar tiek neatsisėdau. Va. Dirbam, nešam gerai. O kitoj pusėje tuščios eina. Ne, tai du srautai, jo. Vienas tuščias, kitas pilnas. Pažiūrėt, Kiek čia jų, pažiūrėk. Dar viena. Ui, koks. Šitas geras. Eisim iki to iškišulio. Lajų. Jo, čia plajas, o ten... Čia eiti tai jau iš viso lengva. Geras takas, o ten jūra ošia, vėjas pučia, saulė nešviečia. Pasaka. Prakaitas bėga per visus galus. Karštyšius. Kažkaip taip ir įsivaizduoju rytą. Toj pasimurksiu. Sí, mi querida.
pusrytis. Aha, tavo į pusrytis. Ir ryko katė. Kaldi ir šokančių ožkų legenda. Prieš daug šimtmečių Etiopijos Kafos regione jaunas piemenukas vardu Kaldi ganė savo ožkas kalnuose. Vieną dieną jis pastebėjo keistą dalyką. Ožkos tapo neįprastai energingos, šokinėjo, nuolat nerimo ir nenorėjo ilsėtis net naktį. Kaldi pradėjo stebėti, kasgi taip veikia jo gyvulius, ir pamatė, kad ožkos ėda raudonas uogas nuo nežinomo krūmo. Paragavęs uogų pats, Kaldi pajuto nuotaikos ir energijos antplūdį. Nusprendęs pasidalyti atradimu, piemenukas uogų tučtuojau nunešė netoliese gyvenusiems vienuoliams. Vienuoliai iš pradžių nepatikėjo ir net sumetė uogas į laužą. Ir čia netrukus ore pasklido malonus skrudintų pupelių aromatas. Susidomėję jie ištraukė panglėjusias pupeles, susmulkino ir užpylė karštu vandeniu. Kaip netikėta, taip gimė pirmasis kavos gėrimas. Nuo tada vienuoliai pradėjo gerti kavą vakarinėse maldose, kad ilgiau išliktų budrus, o Kaldi atradimas netruko paplisti po pasaulį. So today you're going to learn a lot of new things about the coffee, since we planted in the land until it becomes a cup of coffee like this one. Now I have another question for you. Do you know which are the main coffee producers countries in the world? Do you have an idea? One is Brazil, yes, and the second one is an Asian country. It starts with the Jau žinome, kad kava kilo iš Etiopijos aukštumų Afrikoje. Vėliau per Arabijos pusiasalį paplito į visą pasaulį. Didžioji dalis kavos auginama vadinamojoje kavos juostoje. Tai zona tarp Vėžio ir Ožiaragio atogražų. Kavai augti reikia šilto, bet ne per karšto klimato, pastovios maždaug 18-24 laipsnių Celsijaus temperatūros, daug kritulių. O arabikai dar ir aukštumų. Tokios sąlygos dažniausiai būna netoli pusiaujo, tačiau pačioje pusiaujo platumoje kava neauga. Okay, so coffee producers countries, we have about 70 coffee. Brazilija išaugina apie 38% kavos ir kartu su 17 Vietnamo procentų abi šalis užima daugiau nei pusę pasaulinės rinkos. Kolumbija su 7% yra trečia kavos augintojų sąraše. Of coffee, the Arabica and the Robusta. But there is one country that is different from the others, and that is Colombia. In Colombia we only plant the Arabica because we prefer the flavors of the Arabica over the Robusta. Pasaulyje auginama kelių rūšių kava, tačiau dominuojančios yra dvi. Arabika, tai pavadinta dėl paplitimo Arabijos pusiasalyje, nes ši kava iš Etiopijos pirmiausia buvo eksportuojama į Arabiją, ypač Jemeną. Ir Robusta, tai pavadinta dėl augalo atsparumo ligoms, kenkėjams ir karštam klimatui. The Robusta comes from Congo, the Arabica comes from Ethiopia. And the Robusta only grows between the 0 to the 900 meters of the sea level. On the other side, the Arabica only grows between the 800... Arabika auginama aukštumose nuo 800 iki 2200 metrų. Jos skonis švelnus, aromatingas ir užima jį iki 70% kavos rinkos. Kaip jau išsiaiškinome iš pavadinimo, Robusta atsparesnė ligoms bei kenkėjams, mat Robusta auginama žemiau, tropiniuose regionuose iki 800 metrų, kur kenkėjų ir ligų pavojus didesnis, o kofeinas veikia kaip natūralus pesticidas ir apsaugo augalą nuo vabzdžių, grybų ir kitų kenkėjų. Todėl kofeino koncentracija Robustoje maždaug 2x aukštesnė už arabikos, o skonis stipresnis, kartesnis. Robusta dažniau naudojama espreso mišiniuose ar tirpioje kavoje. For them. So now I'm going to explain you a little bit of the sorting process of the coffee. Remember that we have first quality and second quality coffee, and we need to separate that coffee. So we put all the coffee in the black hopper that you can see there. We put all the coffee there, we fill that thing with water, and all the first quality coffee keep at the bottom of the container. And all the second quality coffee will float to the top. And basically it floats for its density. Those coffee beans doesn't weigh enough to be as the first quality coffee. So, fermentation processes. We have 4 fermentation processes. The first one is called the natural process. It consists that the coffee gets fermented as the entire cherry as you just harvested before. We put it in those blue tanks and inside... Paskui seka fermentavimo procesas, labiausiai lemiantis galutinį kavos skonį, aromatą ir tekstūrą. Tada pupelės natūraliu arba pramoniniu būdu išdžiovinam. Oi, kaip čia kvepia. Almost like peanuts, yes.
Kaip čia kvepia šitas pupelis, čia labai šilta ir džiūna iki mėnesio. Viršų yra pirmos rūšies kava, apačioj būtų antros rūšies kava, ta su kirmėliukais. Išrūšiuojamos, išpilstomos į džiuto maišus ir laukia skrudinimo. Visas procesas priklausomai nuo pasirinkto fermentavimo ir džiovinimo metodo gali užtrukti nuo kelių savaičių iki kelių mėnesių. Mind that the roasting level also will highlight different flavors. Lengvo skrudinimo pupelėse išlieka daug natūralių rūgščių, todėl daugeliui patinka vidutinis skrudinimas dėl subalansuoto rūgštingumo, atsiradusio karamelės ar šokolado poskonio. Tamsus skrudinimas reiškia, kad dauguma rūgščių jau suiro ir atsirado kartaus šokolado ir dūminės natos. It's because the second quality coffee tastes really bad, so basically we need to kill all those bad flavors almost. Antros rūšies kava visada skrudinama labiausiai ir dažnai, kad paslėptų nekokį skonį, kavos pardavėjai dar deda dirbtinų skoniklių. Kaip sako Kolumbijos kavos augintojai, sukluskite, jei matote a vanilla coffee, a caramel coffee, a chocolate coffee, a strawberry coffee, a blueberry coffee, all of that are red flags for a really bad coffee, okay? Mi vida es un infierno apasionado, un altar asaltado por tus besos y en el dulce puñal de tus recuerdos. Dar nepapasakojau, kad šalis pasivadino italų jūrininko ir keliautojo Kristoforo Kolombo garbei, o invazinė U tarime atsirado dėl anglakalbių iškraipyto tarimo Christopher Columbus. Kad Kolumbija išgauna iki 70% aukščiausios kokybės smaragdų pasaulyje ir apie sąsają tarp smaragdų vietų ir drugelių. Apie jaukius Gvatapé, San Agustino, Salento miestelius. Kaip atrodo Bogota nuo Monserrate kalno. Užsikorėm į Monserrate kalną virš 3000 metrų. Sriuba vadinasi ajiaco. Roko, mededžino kažkoks irgi. Kažkoks specifiko. Jaučiu nesupratai, kad valgysi hamburgerį. Única comida colombiana. O aš noriu, kad užfiksuotumėt, o kaip pescada mojara. Mojara. Čia yra pescada mojara, mano mėgiamiausia pescada Kolumbijai. Valgo lobsteriuką. Aha, karšta. Karšta.
Tiesiog švenčiam gyvenimą.